Man teko dar ne vieną redakciją dirbti, kada Rimo Buroko čia 309 tos eilėraščius ir išleidom. Tada Vaida Toškinio leidyklą, Vaidas atėjo pas mane, sako, tu žinojai tokį Rimą. Aš tai primečiau ir kažką prisiminiau. Saulėtikį, reiškia, viskas, aš jį tuo metu mokinau dar libro. Tai va, nes jis rašė daug maž rimuotai, kaip mes kauniečiai mėgom sakyti prorusiškai. Mums tai nelipo. Mes buvom, reiškia, visai kitokios pakraipos žmonės. Ir kaip čia va, Juozas pastebėjo teisingai, labai tie skirtingi buvo dalykai, tačiau visus vienijo, gal manyčiau, muzika. Tai šventas dalykas buvo gitaros ir muzika, nes tais laikais, na, aš Jablonskai baigiau Kaune sustiprintą anglų mokyklą, tai klasėje nemokėt grot gitarą, tai buvo gėda. Pajėgos objektų buvo. Na, aišku, buvo panas, buvo laužai, buvo viskas, buvo plaukai, buvo baimė, buvo persekėjimas, buvo viskas, tai va. Ir aš tada, va, kaip pagalvoju, kaip keistai paminėjo, va, Vladą Bagdoną, kaip atkeliavo viskas, prisimenu viskas, ir dabar, va, pasižiūrėjau, tai pas mane kažkur aukštė, jau ne mano žurnalo nėra, yra tik savaitraštis, va, o knygos dar, va, išliko. Ir aš galvoju, kad tai yra šventas dalykas, kai tuos dalykus mes bandom visi, tai jau yra neperrašomi, jie turi išlikti nevertę, nes paskutiniu metu tai yra labai stipriai perrašoma visa istorija. Ir kaip aš sakau, visuomet melas kalba garsiai, o tiesa tyli. Tai va, ir kaip čia sako, atrodys, ir kiek žmonių beje, tiek gali nupiešti tą istoriją skirtingai, bet šiandien tie žmonės jau įėjo į istoriją. Tai yra labai reti ir unikalų žmonės, manyčiau. Juk jis galėjo aukoti savo gyvenimą, kaip Romas, kaip Rimas rašydamas, tai va. Kaip ir mes galbūt aukojam ir savo laisvalakį ir viską. Nors už langų ir lietus lyja ir viskas, ir mes susipažįstam, kiek nuostabių dalykų atrandam. Tai va, bandysiu aš tada irgi perskaitysiu vieną savo eilėraštį, aš jį paprastai prieš komandai atlieku, pažiūrėjau, manų seniai skirtingai negu, va, kaip Juozas minėjo, tiek Hamburge, tiek kitose, ypač Vokietijoje, Lenkijoje, kur nereikia aiškinti apie dainuojamą poeziją. Aš tai, jie paprasčiausiai žino tai tokius terminus. Man reikėjo labai ilgai aiškinti tą būtent pakraipą, kur aš groju, kas tai yra bruko dainos. Tad jie baisiai įdomu, reiškia, brukas, grindinys, Rolling Stones, nu čia kažkas tai pusiau rokas, pusiau baladės, tokias tai juos tai, bet jie supranta. Ypač Hamburge, kai vienas žmogus man pasakė, man sako, po tokių dainų, pas mus, sako, 79 metais kilo riaušės. Tai va, nu, tai aš nežinau, tas riaušės kam nors reikalinga, bet perkratyti savo smegenis tai kartais reikia. Ir manyčiau, vieną tokį gal eilėraštį savo universalą paskaitysiu, kaip aš jį vadinu, tinka bet kokiom aplinkybėm. Čia gal daugelį metų nelygi. Bet negelsta žolė, nepabėga nuo kūno šešėlis. Čia ilgi vakarai ir boluojantis medžių miškai. Dar sustingusi lapų tamsa, įsikirtus į slenkščio medieną. Kur linkelis, taip nori dviprasmiškai klausti. Tik liežuvis prilimpa prie gomurių. Čia ilgi vakarai, pasakai, ir ant žodžių briaunos taiki nutupi paukštis šviesos palytėtas. Turbūt daugelis klausia, apie ką yra mano dainas, galiu pasakyti apie meilę. Daugelis nustemba, sako, kartais kai tos aštras, viskas, nu kokia žiaurės. Tai skaučia meilės to, ką bandau atsikratyti. Daina moteriai. Moteris statusas.
Ба! Ще діяна. Мусумейнес починіс. Карштеснес не угнес. Лаша каму байос лашай. Кайф трумпай тут гибеней. Дежай гей сусави ме. Морскве педяй дому ме. Штеснес не огнес.